Detalės. Žino, čia ir ta emocija. Man atrodo, pradėjom rungtynės gerai, užsivedę. Nejautėm tos įtampos. Kažkurio momentu paleidom gynybą. Ir kažkiek antroji pusėje atradom, ypač kad ir tam kelnytą penketą, kuris gynyboj laiku susikeitė, kur reikėjo. Ir atsikovom kamulius. Mes antroji pusėje leidom Šiauliam paimti tik vieną kamulį. Ir manau, tai tie yra raktai buvo šį vakarą į pergalę. Antrą pusę kamulius laimėjo 21-12. Taip, viso, taip. O pirmą pusę pralaimėjot. Ar padėjo ir tai, kad Sirika pakeitė savo lietus vidurio polėjus, ar jūsų kovingumas lėmė? Ir tas, žinos, Urbutis žaidžia penktoj pozicijai, tai duoda jam universalumą. Matėt, kaip mus baudė iš vidutinių, iš tolimos distancijos Urbutis. O Zahorėje su Pekovičium jie daugiau baudos aikšteliai dominuojantis žaidėjai ir mums buvo sunku juos išsistumti iš baudos aikštelės. Šiauliu vienas iš ginklų, nu kaip ir jūsų, greitas polimas, jie greitam polime tik du taškus surinko. Ar tai buvo irgi akcentuojama prieš rungtynės? Taip, nu, tai žinot, mes su Šiauliu komanda žaidėm jau ir su šitom rungtynėm 3 bet save LKL ir žaidėm Karaliaus Mindaugo tauriai, tai jau penktos rungtynės per sezoną, tai faktas, jie gerai mus žinojo, mes juos ir čia tas buvo, kas pasinaudos savo stiprybėm ir varžovų silpnybėm, tai džiaugiamės, kad šį vakarą tai mes. Kaip reguliarų sezoną 10-baliai sistemoje kokiu pažymį įvertintumėt? Aš vertinsiu šios rungtynės, o pats sezonas, žinot, jis mums nesibaigė. Jis prasitėsi, tas buvo šiandien esminis dalykas, kad žaidėjai suprastų ir kad, žinot, pasiekti per Kėdainių tą gyvavimo istoriją daugiausiai pergalių per sezoną, tai vėlgi, tai yra komandinis dalykas ir patekimas atgrindamasis, aš manau, tik tai viena, kad vainikuoja šitos komandos darbą. Daug to buvo ir skeptikų, ir abejonių dėl mūsų jaunos komandos, bet mes jais pirmiausia žaidėjais džiaugiamės, o vieta yra tokia, kokia, kiek iškovo į pergalių, tokia vieta ir užėmė. O su Žalgiriu serijoje, nu, yra kažkoks šansiukas, kad Žagaras žais ar kažkas iš tikrųjų? O ten Marcinkevičius, niekas. Bent šitie sveiki būtų. O tikslas ketvirtfinalį ar garbingai pakovoti ar laimėti dursėdamą? Leis man pasidžiaugti čia pergalę. Aš tikrai atvirai sakau, negalvoju apie Žalgirį šiandien ir šiąnakt negalvosiu apie Žalgirį visiškai. Treneri Kuka, greitai pakeitėte, apšaukėte išėję į aikštę Sargiūnas, kiek jis tapo to X faktoriumi? Va, geras pastebėjimas, patys pamatėt, labai labai geras Tito išėjimas ir išskyrus keletą taktikinių klaidų, kur tokių pats iškart mačiau, kad jau kai šaukiau, jis iškart linguoja, supranta, kokia buvo ta klaida. Tai labai geras išėjimas. Tai prasme, Aaronas netiko mums šitos rungtynėse, mes turim laikyti vieną iš didesnių žaidėjų ant Sabeckio. Jeigu mes jį statom ant Varno, Varnas išnaudoja savo tos pindaunus vadinamus ir jėga. Nu, Meronas tiesiog netiko šitos rungtynės ir aišku, kaip pastebėjot, buvo ten tam tikrų didelių klaidų ir tiesiog antroji pusėje nenorėjau rizikuoti. Ne vienas treneris šį sezoną pastebė, kad LKL yra konkurencingiausia ir stipriausia per eilę metų. Po 4 metų pertraukos Nevėžys grįžti į LKL atkrintamąsias. Ką jums pirmiausia pačiam reiškia toks pasiekimas ir ką reiškia klubui? Žinot, aš per jau mano ne 5 ir ne 8 metai yra LKL, turbūt mes dažnai tą sakom, nu dabar stipriausias dabar, bet faktas, kad su vilkų atsiradimu sustiprėjo viršutinės 4 komandos, atsirado dar vienas žaidėjas tame ketvertuke. Nemanau, kad Utena ar Jonava, tas pats, kad ir pieno žvaigždės, jie nesusilpnėjo po pernai met. Tai tikrai lyga yra stipri ir žinot, o mes, man asmeniškai tai nėra pirmi play-offai, eilė metų ten tik tai gal keli buvo momentai kaip pernai, ar ten sezonas su Palanga, kur aš nepatekau play-offus, bet šitie labai saldus ir skanus. Nes, kaip sakau, kai tu patenki, būdamas ar Šiauliuose, kai aš buvau, ar Pasvaly, tu patenki, nes nu, tu privalėjai patekti, nes tavo ir komanda buvo surinkta ir stipresnė. Tai šiemet manau, kad tie žaidėjai pirmiausia patikėjo mumis, patikėjo organizaciją, patikėjo labai
valdžia mūsų, Jonu Mačiuliu, yra sunku prisikviesti žaidėjus čia, bet kaip sakau, manau, kad šiemet svarbiausi buvo žaidėjai, kurie dėjo tą žingsnį į priekį. Ir eilė tų žaidėjų yra. Prie sezono, kai sėdėjote su Jonu Mačiuliu ir kalbėjote per tiantį sezoną, buvo keliamas kažkoks tiklas konkretus patekti atkrintamasis, ar ne apie tai nekalbėjot? Žinot, mes niekada, ypač su Jonu kalbant, niekada nekalbė apie tai, oi, būtų gerai užimti ten 7, 8, 6 vietą. Mūsų ta pati mintis buvo nuo pat pirmų dienų, kai susirinkom, kad šita komanda turi kiekvienos rungtynėse kovoti. Ir išskyrus turbūt dvi, jeigu gerai atsimenu, gal trys rungtynės per visą sezoną, skaitant KMT, LKL, draugiškas. Turbūt buvo trys rungtynės, kur mes turėjom pokalbį rimtesnį po rungtynių kitą dieną dėl žaidėjų dvasios to kovingumų. Visos kitos rungtynės mes, mūsų nieks nespardė. Tikrai nieks nespardė, mes visose rungtynėse buvom ir visose kovojom, paėmėm tų netikėtų taškų. Svarbiausia, ką mes padarėm, turbūt šalia esančios komandos Gargždai, Pasvalys, Prienai, mes beveik maksimo iš tų rungtynių pasiėmėm, beveik laimėjom visas įmanomas rungtynės ir ta pora nuo viršaus nugrįvė. Pirmadienis, bet Jonas Mačiulis gal organizuoja kokį pasisėdėjimą? Nesakysiu, nespaudai. Ir paskutinis klausimas, gerai pasirodyt, pateko krintamacijas, ar yra potencialo kitą sezoną didinti biudžetą, galbūt miestas skirs daugiau lėšų. Dabar negalvojat? Ne, žiūrėkit, čia tikrai ne man klausimas, aš esu treneris ir aš tai norėčiau, kad didėtų biudžetas, kad būtų didesnė pasirinkimo laisvė, bet vėlgi ne visada finansai lemia, manau, kad svarbiausia yra už tuos pinigus, kuriuos atsivežė, kad žaidėjai atliktų savo darbą. Visų pirma, prisiminkime gerus dalykus. Geri dalykai yra Nevėžiui. Tai jiems sveikinimai, sukovojo tikrai vyriškai, sunki kova buvo. Neturiu pasakyti, kad mūsų vyrai nekovojo. Čia tiesiog ir toks ir laimės dalykas, ir gal klaidų kažkokių dėka tokius tritaškius ten įmėtė Lambrechtas, kur sakiau prieš rungtynės. Man svarbiausia sustabdyk Lambrechtą, Valinską. Tai galbūt pritruko jėgų, bet vyrai iš tikrųjų kovėsi. Ten toks visi vadina veteranų, Arminas Urbutis, superis į kovęs. Pabaigoje suklydo turbūt ir gynybą iš krepšio neįmė. Ką padarysi, toks gyvenimas. Iš pradžių stengiate žaisti per auksus žmonės, neblogai sekėsi ir paskui žaidė to mobilesniais aukštaugiai su Dunsevičiom ir Biručiu. Urbučiu, ne Biručiu. Urbučiu, jo Dunsevičiom. Kodėl taip viską pakeitė, dėl to, kad lėtesnė? Dėl to, kad mes negalėjom apsiginti. Mes, kai iš pat pradžių taikėm gynybą, matėt, padodavo tą short rollą, išdalino kamuolius ir paliko arba Balinskas, arba ir Davisonas, ir Lambrechtas, to iškartimės. Su tais pačiais mes negalim ten. Peko iš vis silpnai žaidė, turiu pripažinti atvirai. Tai Džonas, jis kiek jau per sezoną žaizdavo, kad 1-5 gali jisai neblogai gintis, bet aš mačiau, kai jis pavargo, jis toks yra. Taip, šį sezoną, jau minėjot ne kartą, visi supranta, komplektacija daug prastesnė negu praėjusį sezoną, bet nepatekimas į, manot, kad tos komandos tai yra lubos, ar vis dėlto galėjot būti aukščiau ir su tokia komplektacija, ar ko pritruko, jeigu galėjo? Galėjom, visų pirma, tai mus išmušė labai šitas dabar pabaigoj Varno trauma. Iki tol mus mušė tai, kad mes neturėjom kito didelio žmogaus. Mes tą Nemo ten tampėm, jis tai žaidžia, tai nežaidžia, treniruodavomis septyniese, kol atvažiavo Peko ir dar kol pasipildė pabaigoj. Viskas normaliai buvo. Dabar ko trūko? Dabar trūko Stankevičiaus. Pabaigoje prie lygaus žaidimo, lygiai taip pat, kaip jie pataikė dabar tokį nuolanko įkrito Stankevičius, galėjo mesti ne vieną, galėjo pasukti kitą pusę, tada sezonas būtų kitoks. Bet aš sakau, tai iki naujų metų mes neturėjom nei to AG, mes su vienu Sabeckiu žaidėm ir su vaikais. Tai dar gerai, kad mes nesikovėm dėl paskutinės vietos, mes tas pergalės kažkaip iškovodavom, bet mes žaidėm. Visokie gandai sklinda, ar liksit, ar neliksit kitą sezoną. Vyriausiųjų trenerių, kaip gal atskleisti paslaptį. Aš nežinau nieko, kas čia dabar, kas dabar sprendžia po rungtynių ar apie trenerį. Ne, bet jūs norėtumėt tęsti darbas?
ko gero, bet nesu tokia komanda. Nesu tokia komanda, nesu tokio komplektavimo. Nesu tokia komplektacija čia. Pernai nemaža dalis jūsų komandos žaidėjų išėjo aukštesnį lygį, šiemet taip, ne tokia komplektacija, bet matote iš dabartinės komandos žaidėjų, kurie galėtų kilti jau kitą sezoną į aukštesnį lygį? Žinau, Danusevičius gal. Gal iš tų vaikų dar kur nežaidė, kur čia prisijungdavo. Varnas? Varnas išvažiuos. Ne, nu, kils. Kils? O turi susitarimo Varnas? Taip. Čia paslaptis su kuo? Paslaptis. Aš tik tai girdėjau gandus, aš negaliu sakyti, aš tikrai nemačiau ir negirdėjau iš jo paties, kad yra, bet gandai irgi iš kažkur tai kyla, taip. Net neįsivaizduoju, kas liks toj komandai.